Sveiki visi, mano vardas Judita ir šiandien norėčiau Jums papasakoti apie savo doktorantūros projektą, kurį atlieku Tilburgo universitete ir Sankmine nacionaliniam kraujo banke Niderlanduose. Tai mano mokslinis projektas vadinasi FAINT, o kitai žodžiai tariant Facial Infrared Thermal Imaging and the Prevention of Needle Induced Fainting. Įprastai tariant, mes dirbame su žmonėmis, kurie turi stipriai išreikštą kraujo ir adatų baimę ir naudodami veido analizės ir machine learning, deep learning metodus, mes bandome jiems padėti. Tai šitas mokslinis projektas iš tikrųjų išaugo į akademinį startupą, kuris vadinasi INAR arba kitai žodžiais Artificial Intelligence for Needle Anxiety Reduction, kurio pagrindinis tikslas yra lygiai toks pat kaip ir mano mokslinio tyrimo, iš tikrųjų padėti tiem žmonėm su kraujo ir adatų baime, tačiau skirtumas tarp jų, kad FAINT yra orientuotas į mokslinius tyrimus, publikacijas, o INAR daugiau yra orientuotas iš tikrųjų į tai, kaip mes galime šitą sprendimą pritaikyti ligoninėse, kraujo banke ir panašiai, kad žmonės iš tikrųjų realiai galėtų jį naudoti. Tai apie tai, kokia yra problema ir kokie yra žingsniai ir koks yra mūsų problemos sprendimo būdas, šiandien ir norėčiau papasakoti. Bet prieš tai turbūt gerai paminėti, kaip iš vis atsidūriu šitoje srityje, nes mano pirmos studijos buvo Vytauto didžiojo universitete ir aš studijau psichologiją, kas iš pirmo žmogaus visiškai nesusijęs su dirbtiniu intelektu ar neuromokslais. Tačiau ir būtent tų studijų metu mes turėjom paskaitas apie kognityvinius mokslus ir tai buvo tikrai vienas įdomiausių paskaitų, kurias aš turėjau. Tai natūraliai nusprendžiau savo studijas tęsti būtent neuromokslinėje srityje ir pasirinkau 2 metų magistro studijas Utrechte, kurios buvo orientuotos praktiškai vien tik tai į tyrimus ir į praktinę dalį. Tai atlikau praktiką ir Utrechto universitete, ir Royal Holloway universitete, ir Cambridge'e, kur dirbau su žmonėmis sergančiais depresija, įvairiais asmenybės sutrikimais, taip pat valgymo sutrikimais ir panašiai. Ir būtent tų studijų metu, ypač praktikos metu, mes turėjom labai labai daug duomenų ir daug įdomių klausimų, tačiau turbūt aš turėjau šiek tiek per mažai žinių, ką galėčiau panaudoti iš, tarkim, machine learning metodų. Tai todėl nusprendžiau savo studijas tęsti Tilburgo universitete, kur baigiau dar vieną magistrą, tai 1 metų programą, būtent Artificial Intelligence and Cognitive Science srityje, kur iš tikrųjų sužinojau labai daug apie machine learning ir dirbtinio intelekto technikas, pasiekimus ir įvairius metodus. Ir būtent dabar savo doktorantūros metu galiu pritaikyti žinias iš abiejų sričių, kas, manau, yra labai naudinga. Ir būtent kodėl pasirinkau šitą projektą apie kraujo ir adatų baimę, tai visų pirma, aš pati nemėgstu kraujo ir adatų, tačiau mano baimė nėra stipriai išreikšta, palyginus tai žmonėmis, kurie iš tikrųjų turi labai stiprią baimę. Ir manau, didžiausia motivacija yra ta, kad mano projektas iš tikrųjų realiai siekia padėti šitiem žmonėm įveikti jų baimę ar bent jau sumažinti. Tai iš tikrųjų turėjau labai nemažai interviu, girdėjau labai labai daug istorijų apie tai, kaip žmonės kovoja savo baimę, kaip jinai pasireiškia ir praktiškai kiekvienos konferencijos, kiekvienos prezentacijos metu atsiranda bent po vieną ar keltą žmonių, kurie turi tą baimę. Ir turbūt natūralu, nes yra apie 6 milijonai žmonių vien Niderlanduose, kurie turi stipriai išreikštą adatų ir kraujo baimę. Ir kas yra neįtikėtina, kad yra apie 65 tūkstančiai procedūrų kiekvieną dieną padaroma tiem žmonėm, kurie turi tą stipriai išreikštą baimę. Jeigu mes susumuotume visas procedūras, pradant kraujo bankais ir baigiant ligoninėmis, bet neįtraukiant, pavyzdžiui, dantisto ar, tarkim, nežinau, netgi tatruočių darimo procedūrų.
kurios irgi turi komponentą, tą adatų komponentą. Tai kaip ta baimė pasireiškia tiem žmonėm, tai visų pirma, jie turi emocinės reakcijas, kas yra natūralu, stresas, baimė, nerimas, tačiau yra ir fizinės reakcijos, kaip galvos svaigimas, pykinimas, vėmimas, alpimas. Ir kas įdomu, kad visi šitie fiziniai ar emocinės reakcijos jos gali įvykti netgi prieš procedūrą. Tai net tada, kai nėra kraujo ar adatų, bet vien tai, kad žmonės žino, jog turi apsilankyti pas daktarą ir bus atlikta ta procedūra, vien tai jau kelia labai didžiulį nerimą ir stresą ir netgi tai gali sukelti fizinės reakcijas. Tai turbūt nėra stebėtina, kad tie žmonės, kurie turi stipriai išreikštą kraujo baimę, taip pat vengia medicininių paslaugų. Tai atšaukia savo vizitus, arba vengia vizitų, arba nesiregistruoja iš vis. Ir kartais mes šnekam apie tokias ligas kaip, pavyzdžiui, diabetas, kur yra gyvybiškai svarbu tam tikros procedūros, kurios įtraukia adatų ar kraujo naudojimą. Bet taip pat ir kitos procedūros, kaip, pavyzdžiui, nevaisingumo gydimas, kur žmonės pasirenka tiesiog vengti medicininių paslaugų vien dėl savo baimės. Netgi jeigu šie žmonės, kurie turi stipriai išreikštą kraujo adatų baimę, apsilanko pas gydytoją, tai dažniausiai tos procedūros, kurios įprastai užtrunka, tarkim, 5 minutės ar 10 minučių, tai tiem žmonėm tos procedūros dažnai užtrunka 20-30 minučių, ar kartais iš vis turi būti atšauktos ir tada žmogus turi registruotis iš naujo, kas natūraliai sukelia dar daugiau streso, nes turi eiti vėl per tą patį procesą. Tai rezultatas viso to yra, aišku, pablogėjusi pacientų sveikata ir apkrautas personalas, ilgesnės eilės ir tiesiog sumažėjęs efektyvumas. Tai tiek iš paciento, tiek iš personalo pusės yra didelė motivacija, kad šita problema būtų išspręsta. Tačiau nėra tiek daug sprendimo variantų, kurie būtų efektyvūs, prieinami ir padėtų daugeliu žmonių. Tai vieni iš efektyviausių problemos sprendimo metodų šiuo metu yra vaistai arba poveikio terapija, tačiau abu yra gana brangus, nes dažnai nekompensuojami, nepadengiami sveikatos draudimo ir panašiai ir turi būti inicijuojami iš paciento pusės. Tai tarkim, poveikio terapija ir užtrunka gana ilgai, nes minimaliai yra apie kokį 10 procedūrų ir nebūtinai tos procedūros yra efektyvios. Toliau yra tam tikri sprendimo variantai, kurie reikalauja gana labai daug personalo ir laiko sąnaudų, nes pavyzdžiui, nidons yra taip vadinami adatų baimės kambariai, kur tiesiog yra praleidžiama daugiau laiko su pacientu, yra siekiama jį nuraminti, nukreipti dėmesį. Tai šita paguodos ir nukreipimo strategija yra paprastai taikoma, kaip prašoma, nežiūrėti į adatas arba yra klausinėjami kažkokie klausimai, bandoma atpalaiduoti žmogų ir jį nuraminti. Tačiau šitos technikos nėra tiek efektyvios ir dažniausiai veikia jos labai tokios vienkartinės, kur šiuo metu, tarkim, pavyksta nukreipti dėmesį, bet tai nereiškia, kad tai yra kažkoks ilgalaikis problemos sprendimo būdas ir dažnai reikalauja itin daug laiko ir turėti irgi specialiai treniruoti personalą, kurie galėtų atlikti šitą procedūrą su daugiau dėmesio pacientui ir panašiai. Alternatyvos tam yra turbūt dar mažiau efektyvas, bet aišku, sutaupo daugiau laiko, nes prašoma paciento įdėti daugiau pastangų, tai pavyzdžiui, gerti vandens, naudoti atsipalaidavimo technikas ar raumenų tam tikras technikas, kurios padeda itin mažai daliai žmonių iš tikrųjų.
Ir kas turbūt mažiausiai padeda, bet tikrai plačiai naudojama, tai yra tiesiog informacijos suteikimas apie tai, kas gali nutikti, apie tai, kas yra baimė, apie tai, kokios yra alternatyvos, kaip galėtume spręsti ir panašiai. Bet informacijos suteikimas visiškai nesprendžia problemos, tiesiog informuoja žmogų, kas dažniausiai žmonės ir šiaip žino apie šitą problemą. Tai turbūt mažiausiai efektyvus problemos sprendimo būdas. Tai sujungiant visą tai ir apibendrinant, tai kaip matome, arba yra kai kurios procedūros, kurios yra efektyvios, bet itin brangios arba reikalauja daug resursų, o kitos kaip alternatyvos yra prieinamos, bet dažniausiai neefektyvios. Tai koks yra mūsų problemos sprendimo būdas, kad tai būtų efektyvu ir prieinama? Tai mes iš tikrųjų naudojame programėlę, kuri yra pagrįsta žaidimo principu. Tai iš būtent paciento pusės mes prašome tik tai žaisti patį žaidimą, kas yra sudėlioti tam tikrą puzlę. Ir visa esmė, kad spalvos keičiasi priklausomai nuo to, koks yra streso ar nerimo lygis. Tai jeigu jūsų streso ar nerimo lygis yra žemas, tai spalva, tarkim, bus raudona, rausva, o jeigu jinai pakyla, jinai pasikeis į mėlyną. Ir tai yra vaizdinė indikacija, kad streso lygis kyla, vadinasi, reikia taikyti tam tikrus ar atsipalaidavimo, ar kvėpavimo metodus. Ir kiekvieną sykį jūs gaunate iškart atsaką programėlėje, jeigu tas metodas, kurį jūs naudojate, jums yra tinkamas ir jūsų streso ir nerimo lygis kinta. Tai kokia yra viso to mechanizmai ar kokia yra ta magija behind the scenes? Tai yra du svarbus komponentai. Tai pirmasis yra iš neuromokslinių tyrimų ateinanti technika, kuri vadinasi biofeedback. Tai trumpai gal pateiksiu pavyzdį, kaip jinai veikia. Tai pavyzdžiui, jeigu aš dabar paprašyčiau jūsų pagreitinti jūsų širdies plakimą, būtų gana sunku padaryti, nes dažniausiai mes net nežinom, nuo ko pradėti. Tačiau jeigu ant ekrano turėčiau, tarkim, širdelės formos objektą, kuris tiesiogiai reflektuotų jūsų tikrąjį širdies ritmą, tą būtų daug lengviau padaryti. Aišku, žmonėm kartais prireikia praktikos, bet tai yra kelių minučių klausimas. Ir dažniausiai praktiškai kiekvienas žmogus sugeba pagreitinti savo širdies ritmą, jeigu turi tą vizualinį atsaką. Tam, kad biofeedbackas veiktų, nebūtinai reikalingas vizualinis feedbackas, bet taip pat gali būti naudojamos audio ar kitas, dažniausiai naudojamos audio arba video, bet gali būti ir bet koks kitas atsakas, bet jis turi būti tiesioginiu laiku ir tiesiogiai reflektuoti tai, kas vyksta fiziologinėme lygmenyje. Tai aišku, jeigu mes parinktume širdies ritmą ar kvėpavimą, dažniausiai tai yra labai strategiškai geros technikos, kas puikiai veikia biofeedback'e, tačiau problema yra tame, kad tu turi naudoti tam tikrus išorinius aparatus, tai prijungti elektrodus ir panašiai prie žmonių. Ir aišku, tada tau reikia specialios vietos tam, kad tu galėtum tą daryti. Reikia žmonių, kurie sugebėtų tą padaryti, tai yra personalo. Ir galų gale žmogus negalėtų naudoti šito metodo bet kur ir bet kada. Vadinasi, mes priklausome nuo tų dalykų, kurie leistų mums geriau panaudoti šitą biofeedbacko mechanizmą. Ir mes priėmėme prie sprendimo, kad geriausias ir labiausiai prieinamas metodas būtų naudoti veido informaciją, nes kiekvienas iš mūsų nešiojamės telefoną, kurie turi labai geras kameras šiais laikais, ir mes šitam problemos sprendimo būdui tiesiog naudojame telefono selfie kamerą, ir visa šita informacija yra
apdorojama naudojant machine learning, deep learning metodus. Tai aišku, visas tas procesas yra nematomas pacientui ir vienintelis dalykas, ką pacientas gauna, tai tiesiog spalvos pasikeitimą. O tas behind the scenes mechanizmas paprasčiausiai naudoja RGB signalą ir iš to RGB signalo mes bandome nuspėti, kada nerimo lygis pakyla ar sumažėja. Tai savo moksliniuose tyrimuose, aišku, mes naudojame RGB signalą, bet taip pat mes naudojame thermal signalą, kitai žodžiais infraraudonųjų spindulių signalą. Tai trumpai irgi turiu video medžiagą apie tai, kaip mes analizuojame duomenis, tai turime taip pat nuotraukas, thermal nuotraukas, tada aptinkame tam tikrus taškus veide, kas vadinasi facial landmark detection, ir pasirinkame tam tikrus regionus veide, kurie yra svarbus ir duoda daugiausia informacijos apie tai, kas vyksta žmogaus organizme, ir būtent iš tų vietų mes ištraukime temperatūros informaciją ir ją apdorojame naudodami machine learning, deep learning metodus. Tai aišku, šita informacija, ką dabar pateikiu, jinai yra gana trumpa ir nedaug detalių yra pateikiama apie tai, koks iš tikrųjų yra mechanizmas. Tai tiem žmonėm, kuriem būtų įdomu sužinoti daugiau apie tai, kaip konkrečiai mes atliekame analizę ir kokius kitus metus naudojame, tai tikrai bet kada galite susisiekti. Čia yra mano kontaktiniai duomenys ir taip pat tiem žmonėm, kurie tiesiog norėtų pabandyti mūsų programėlę, tai galite ją parsisiųsti iš Play Store ar Apple Store ir daugiau gali sužinoti mūsų svetainėje, tai einar.eu. Ir trumpai prieš patekojant už jūsų dėmesį, aš norėčiau dar papasakoti apie kitą projektą, kuris iš tikrųjų gimė irgi Tilburgo universitete kartu su mano kolegė Julija. Tai kadangi mes abi su jie dirbame dirbtinio intelekto srityje ir iš tikrųjų yra pasiekta labai daug, yra labai daug puikių aplikacijų, kas naudoja irgi dirbtinio intelekto metodus ar idėjas. Ir aišku, yra labai didelis susidomėjimas dirbtinio intelekto sritimi ir yra daug spekuliacijų. Tai kalbant apie, dažniausiai, kai žmonės kalba apie dirbtinį intelektą, mes kalbame ir apie tą protingai dirbtinį intelektą, kuri iš tikrųjų yra be galo sunku sukurti. Ir kartu su Julija mes teikime, kad tam, kad sukurtume tą protingai dirbtinį intelektą, mums reikia žinių ne tik iš dirbtinio intelekto srities, bet ir iš kitų, kaip pavyzdžiui, aš minėjau, iš neuromokslo, bet taip pat iš biologijos, psichologijos, tuo pačiu ir kitų sričių, kaip inžinerijos. Ir vien tik tai pritaikant įvairias žinias iš įvairių sričių, tikėtina, kad būtų įmanoma pasiekti tą protingąjį dirbtinio intelekto variantą, nes ką turime šiuo metu, tai dažniausiai tai yra aplikacijos, bet tai nėra tas protingasis intelektas. Tai iš tikrųjų, ką mes sukūrėme, tai mes turime kiekvieną mėnesį nemokamą online renginį, kur kviečiame savo srities specialistus pasidalinti savo žiniomis apie technologijas, dirbtinį intelektą ir panašius dalykus. Bet visi šitie renginiai yra atviri plačiai auditorijai, plačiai publikai ir mes iš tikrųjų laukiam ir pasiūlymų ir bet kas gali apsilankyti mūsų renginiuose tam, kad galėtume plėsti mūsų turimo žinias ir galėtume įtraukti žmonių iš įvairių sričių, iš tikrųjų diskutuoti apie tai, kaip galėtume sukurti tą taip vadinami general AI. Tai jeigu norėtumėte prisijungti prie mūsų
renginių, arba jeigu turit kažkokių klausimų, pasiūlymų, ar norit daugiau sužinoti irgi apie tai, ką pristatinėjau, apie patį projektą ar apie pačius algoritmus, tai galite apsilankyti mūsų svetainėse arba tiesiog atsiųsti man jūsų laišką ir aš tikrai pasitengsiu atsakyti jūsų klausimus ar atsiųsti daugiau informacijos. Tai dabar ačiū Jums labai uždėmesi ir kaip minėjau, visada galite klausti daugiau informacijos. Ačiū.